Bet pažiūrėk, matai? Bet sveiki! Tu... Sveiki! Jūs klausotės... Ujojai! Dar gražiau, gilė. Jūs klausotės slaptos radio mazgo puikio... Puikio! Mes žinome, kad ten pas jūs jau visi pradėjo ruoštis vasaros atostogom. O kaip žinoma, daugelis per vasaros atostogas ruošiasi kelionėm. Taigi... Mes turistai! Ką tu darai dabar? Ne vietoj džinglą biškį paleido. Tai patylė. Ir kol jūs visi ruošiatės vasaros kelionėm, aš noriu jūs nustebinti. Mano kolega, tik tu nenustebk labai, ką tik grįžo iš kelionės po Tokajų. Taigi... Kur? Nėra tokio miesto. Nėra, čia gėrimas. Po tokio miesto grįžo kaip Bankokas. Sakykit, kolega, norėdami jį pakalbinti, mes, aišku, naujoje rubrikoje kelionių žurnalas. Mes turistai, visada visur kartu. Ar teisybė, kad jūs Bankoke buvote vienuolyne, kur mokinotės budizmo? Taip, aš... Labai ačiū. Ir sakykite, norėtume sužinoti, kaipgi budistai mato mūsų žemę. Ar tikrai jie mato žemę kaip tokį plokščią diską? Taip. Ačiū, o tai tada pasatsakykite, ant kogi laikosi tas plokščias diskas? Plokščias diskas, mano manimu... Jisai nejaugi laikosi ant dviejų banginių. Taip? Kas čia buvo? Banginiai du siurbė planktoną. Tada, jeigu tas diskas laikosi ant tų dviejų banginių, ant kogi laikosi banginis? Ar tiesa, kad jis laikosi ant vieno vėžlio tie ten banginiai? Du banginiai. Taip, tai yra ten. Ačiū. Tai atsakykite, va tas žemės diskas, plokščias, tie banginiai, tas vėžlys, ant ko jie laikosi? Prijungiškių fantazijos. Visi jie... Laikosi ant vieno didelio balto dramblio. Nesupratau biškį tavo namioko. Tada, kolega, atsakykit, ant kogi stovi ir laikosi tas baltas dramblys. A tas baltas dramblys stovi ant kito didelio dramblio. Irgi balto? Balto irgi, labai. Tai, o atleiskit už klausimą, ant kogi stovi tas kitas baltas dramblys? Nieko, jūs gerai paklausėt. A ten iki pat apačios. Kiek tik žiūri, tiek vieni balti drambliai. Ačiū labai kolegai. Nėra už ką. Kad ten iki pat apačios... Tu kad durnas, kad tu čia mane durini. Kokį ten iki apačios? Nu, kiek matosi, tiek ir dramblių. Džinglė. Mes turistai... Nu, šitą. Joji. Serinis laikas padidėjo, todėl beprasmiškos pauzės ilgės. Ava, aš tai girdžiu ir diktoršą pagaliau įsimegoja korbalai. Kodėl man niekas nepranešė, kad mūsų šou šeštadienį yra perkelimas į penktadienį? Jeigu tu dvies save daro, tu turi paties sužinoti ant skelbimo lentos, kada tau įrašas. Čia, berūdė po perkūnais, kodėl nepranešė? Čia, laisva. Jezus, diktorša, kad tu žinotum, ką tu šiandien praradai. Oi, ką šiandien praradai? Ne ta. Šiandien pas mus svečiuose buvo Alanas. Delonas. A vienas po perkūnais Alanas pasaulyje? Ne, yra Parkeris. Na, Parkeris, tu žinu, kad nie. Būdė Alanas. Aha, matau, LSD žinutę. Čia dabar, kokia LSD, SMS. Aha, mėly žiūrovai, štai pagaliau mes gavom gyvame eterį. SMS žinutę, kur mum Olga Češkuvienė. Iš Antavilių. Prašau išpildyti gyvame eterį ansamblę Rūdų Mūdudu. Ką prašau išpildyti? Bet ką, nu šitą jie gali, aišku. Tai mūsų saliterinizantė sveikina 47 kaimynai. 26 vaikaičiai, 6 pusseserės su 6 pusseseriukais ir 2 vyrai su žmonomis. Klausa. O sako, kad Lietuvoj mūsų mažėjas gimstamumas. Tai žinai, diktor, žinok, mūsų lietuviai, tai neduok darbą, duok tik tai. O, žiūrim. Aš prie Nemuno Vingio parymęs, žiūriu, kaip linguoja linai.
jau paukščiai Vilnius sugrįžo, sugrįžo taip pat jų tėvai. Ir verkė prie kelio du tėvai ir mama, trys gražus suneliai ir jų špėtna dukra. Jam dvajau čiurlena ir auga žolė, jų tėvas artojas, bet močia kalė. O Vilniau, tu brangus mano mieste, kai siaubingas, tebe. O Vilniau, tu brangus mano mieste, koks siaubingas tas grožis tavo bokštų aukštų. O Vilniau, tu brangus mano mieste, kai bus gera numirti tarp bažnyčių tavų. Žiūrėkit! Ar gali? O! Amerikunka atėjo. Malonu matyti. Einu va, aš čia va lauktuvyčiai jums pakeša, kad pokalbis geriau įsivystų. Čia nereikėjo, nu kas čia nemėgsta, aš saldaus, nu prie arbatos, ačiū. Na va, priminėt Ameriką pamiršti negaliu. Kaip gera buvo, žinokit, pensiją gaudavau kiekvieną mėnesį stabiliai 15 dieną. Pašalpa už 4 anūkus ir 3 buvusius vyrus. Nu, nemukamai žiūrėjau 8 kanalą, į da turėjau greipfrutą. Nu, matote, jūs man nebe pirmą kartą šitą istoriją pasakojat, tai turėčiau jum primint, kad tai ne greipfrutą, o boyfriendą. Jis. Jis, nu tad šminau. Ne šiandien. Nu tai kokiu klausimu? Nu taigi aš vagi man neraminat šitas atsakymas mano analizo. Ajausi. Jau ką? Iš pusės lūpų suprantam vienas kitą šitų. Jau ką, kaip prisimenu, suprimiausia, žinot, retas vardas. Na, jūsgi man, daktarėlį, uždraudėt lipti laiptais ir aš ryškia šitągi atlieku savo. Nu, praeitą trečiadienį tiksliai žinu, ką po pietų, nes tada jumų pieną iš kaiminkas. Na. O! Na, prisiminim, mesgi supainėjom jūsų kardiogramas. Ten buvo tokios senuktės, na, labai jau sena buvo tokia, labai sena senuktė, nu jau amžinatilsi. A jūsų duomenys yra labai geriai. Kardiograma lygi kaip skustų ašmenys. Ką jūs vis puikiausiai galit lipti laiptais, net per 2 laiptus. Kaip jūs mani pradžiūginat, žinokit tada, kai jūs pasakėt, aš sąžiningai vykdžiau jūsų nurodymus. Ir kaip man atsbūdė, nuo pirmą aukštą į antrą, nuo antrą į pirmą nutekamuoju vamžu nusilaisti. Nu žiūrėkit, daktarėlį, da man tuo pačiu gal norėčiau paklausti dar vieną dalyką, pakankins aš jis. Nusipirkau aš kojakinis, neirstančius, nu bet nu išpakavau, žiūriu, kad suskilėm. Nu tai kaip čia dabar daryt, na, kaip čia dabar žmonim pardavinėja tokius daikčiukus? Na čiagi yra ne kojakelnės, yra elastinis žgutas. A tai kur pat čia ta skylė, tai ant kokią organą dabar čia dėti? Jūs gal man žinot, gerbimoji Leukadija, palikit šitą žgutą, aš jį ortopedui parodysiu. Da man labdarui. Ryškia, davė vitaminus, aš tiesiog norėjau pasklausti, kada jų vartot, prieš maistą, apu maistą? Čia yra vaikiški. Nu jo, bendrai teisingai, jo, ne. Čia jau jo, čia jau vaikiškų reikia. A jūs naudokit vietoj valgio? A vietoj maistą? Aha. Nu tai tada goodbye. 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 Amerika. Už ką? Už eismo taisyklių pažeidimą, ne vietoj perėjo gatvę.
Ai, jūs, ponė pėstysis, nežinote taisyklių? Nežinote pėsčiųjų įsipareigojimų? Sėskis, koks aš pėstysis? Aš kioske norėjau cigurečių nusipirkti, tai ant sangrįžus džipą sustabdžiau ir išlipau. Nusikantų jį čia atvedė, reikėjo paimti baudą ir viskas. Tai kad jis neturi baudos? Nu tai pinigų reikėjo paimti. Aš guliu atgauti savo pasportą. Jūs nepagalvokit, kad man gaila, bet ant šitos labai neblogai ant fotografijos aš gavausi. Kam tu paėmė jo pasą? Jis visai nepanašus į tave, pasižiūrėk. Jis ir į save nepanašus? Šapranskis. O aš galvoju, kur ta nuotrauka man matyta? Nesupratau. Pasisukit šonu. A? Kaip tu? Ne, užpakaliu. Oi, tai yra pakaušiu. Supratau. Kas mums? Žiūrėk, jis visai nepanašus į nuotrauką. Žinoma, aš panašus į savo tėvą. Nu gerai, dabar aš matau jūs putiovą. Čia aš su savim lietuviškų neturiu. Tai vot, kortelė, jūs kiek reikia, atsiskaičiuokit. Palaukit, o kaip kortelė? Nu kaip, prie progos atiduosit, ne, palauk. Šitą man brungi kaip atminimas, o čia mano fazenda pavaizduota. Vienas du į lydį nupiešė. Taip, ne, šitos negaliu, čia svarbus telefonas užrašytas, a šitą vat neaiškiai, kokią tai galit paimti. Nu, vis tiek nepanašus. A tu biški šonu, pasuk pasą, mane gulinti fotografavo. O taip, nu, dabar gerai. A kodėl gulinti fotografavo? Todėl, kad nemėgstu aš puzuoti, supranti, nemėgstu. Aš ir tam reporteriui sakiau, tu davai mane gaudyk iš nutūros. Vot jisai mane ir pagavo ant divano, kai aš telebašinį žiūrėjau. Pušido, geras, ne? Tik truputį prisimerkęs. Sakau, pušido, geras. O tu ir pas gal biški moki? Nu, biški moku, nu kaip čia? Nu, bušido reiškia, sambo, dziudo, taikvando, daug visokių žiaurių žodžių moku. Bet nuotrauka vis tiek nepanaši. Taip, duokim jam pasirašyti. A, autografą, nu davai, kaip jum davai. Aš jūs, žinokit, gerbiu, kaip žmonės. Bu mano Fedotikas, nu, malas mano, jisai užsimanė, kai užauks tapti policininku. Prašau. Rušau. Petrai, tu žiūrėk, ar sutampa su parašu pase. O, nu tai palauk, jeigu viską parašo. Žiūrėk, ar laisvai rašo, ar stengiasi prisiminti. Nu, nekalbėkit jūs, nu aš susimaišiau. Jūs mane trukdot, nedodat man susikaupti. Aš, pavyzdžiui, vat nežinau, kaip U rašosi ilgoji. U su brūkšneliu. A. Viršoj. Nu, žinau, ne vakar gimiau. Nu, o, dabar viskas. O, pažiūrėk, kaip gerai gavosi. Žymiai gražiau negu pose. Nu, o. Nu, tai ką, aš pošol. Daug gražiau. Stok, tikrinsim duomenis. Nu, tu ką, kazilas, mano ūgio nematai. Nu, svoris toks, kaip atrodo. Nu, biški, gal didesnis kokiais 7 kilogramas, bo čia palcovkė, cipūros visos, žinai. Paso duomenis. Asmens kodas. 358, 04, 19, 0234. Ha, teisingai, paso serija. Serija yra SD. Teisingai. Taip, todėl, kad labai lengva serija. Yra, kaip yra šitie miltukai LSD. Vieną numetį raidę ir prisiminė SD. Numeris, palauk. Tu jau su atgaivinsim atmintį, reiškia, du pirmas. Ir mano du. Paskui eina 5. 5. 4. 2. 8. 6. A mano 8. Pasas išduotas? Išduotas. Ne, aš klausiu, kada išduotas? Klausimas, aišku, neįmuvernai sunkus, bet aš bandysiu atgaivinti atmintį. Reiškia taip, 1000,
99 kovo 11, pasas gulioja iki 2005 kovo 11. Vsio, nu vsio, klausimys dar įgas, ne? O kraujo grupė? A, kraujo grupė, tai kokia tai minus AI. Kas tai AI? Nu tai parašyta, iš kur aš žinau, pažiūrėkit. Čia iš tikrųjų tai parašyta. Nu. Jūs esat A pirma, rezus minus. Nu, rezus minus, jėzus plus, koks skirtumas. Aš netikintis esu. Klausykit, a jūs negalit kokių nors įdomesnių tokių klausimų pateikti? Man pradeda patikti jūsų šitą šaradą. Tu, aš klausimų nebeturiu. O aš turiu. Jūs vedęs? Veronika, tik nedarbo metu. Jūs nepatikrinote šeimininės padėties puslapio. Tai kam to reikia? Aš jau užsikinau, kad čia jo pasas. Nors nuotrauka labai panaši į Šapranskį. Vedės ar ne? Vedės. Vedės. Viskas su tam pasiekmės. Vaikų turi? Tik atsakyk, kad turi vaikų ir tu laisvas. Ko jūs tylit? Mostau. Trys atsakymai. Taip, ne, nežinau. Prašom iš jų vieną pasirinkti. O variantus dar pakurtokit. Taip, ne, nežinau. Pirmas. Teisingai. Teks padės. Žmonės keičius. O kiek vaikų? Veronika, dar apkaltins seksualinį prikabėjimą. Ko tu pristoji prie žmogaus? Paprastas klausimėlis, kiek? Du. Ne. Trys. Ne. Keturis. Penkis. Kas daugiau? Šešis. Stop! Čia jums nevaržytinės. Ką galima pasakyti apie žmogų, kuris neatsimena, kiek turi vaikų? Kaip sakė mano siunelis, gyventi reikia taip, kad kiekvienas vaikas tau gulėtų pasakyti papaša. O mūsų siunelis kartais ne tas pats? Visi seneliai gudrus kaip pasensta. Tai ką, ponas įtariamasis? Nu gerai, jau gerai. Tai ką, aš ant jūsų nepykstu. Dėkokit Fedotikui. Paka. Nu kodėl jis išėjo? Taigi, tu pati pasakėjai, tai ką. Aš sakiau tai ką, o ne tai ką. Taigi, tu pati pasakėjai, tai ką. Aš sakiau tai ką, o ne tai ką. Ir jums tai ką. Kokia tai ką? Deferistą paleidamo, jūs taika. Nepaleidamo, paleidai. Ach, man jūsų problemas. Aš man nusprendžiau po pasaulį pakeliauti. Ale, valiu. Neprašyk pinigų, aš tau neskolinsiu. Pinigų. Koks tu, Petrai, esi nykus. Ne piniguose problema. Teisingai. Piniguose laimė. O problema pasas. Neprisimenu, kur pinėjau. Pasą reikia saugoti kaip savo akį. Tu net neįsivaizduoji, ką žmonės gali padaryti su tavo pasu. Nu, turbūt ne, o ką? Jie gali užstatyti visą tavo turtą, paimti milijoninės paskolas iš banko, įkurti verslą, jį nuvaryti iki bankroto ir nusiplauti su visais pinigais. O kaltas liksi tu. Na, bet jeigu tau rūpi ne pinigai, o pasas, gali nors šiandien pradėti savo keliones. Turime vieną pasą. Labai panašus į tave. Pasas panašus į mane? Nuotrauka. Pasižiūrėk. Pala, kas čia mane gulinti fotografavo? Čia ne tu. Mane? Geros kelionės, Šapranski. Niekada nemaniau, Petrai, kad aš tau kada nors padėkosiu. Ačiū, Veronika. Ačiū. Gerai už ką, Šapranski. Na tai, iki kito antradienio. Pala, ką jie ten sakė, galima padaryti su svetimu pasu? Nu, žinai, mašiutėlė atiduodė, nu, žinai, taigi, nu, ką tu čia tą muležą nešioji, nu, visų pirma, ne žmogus supras, kad čia tikra nika, tas ridikiulis tavo toks neprekučiš. A, žinai, klausyk, tokią istoriją aš tą papasakosiu apie save. Aha, labai. Įsivaizduoji, vakar prisprogęs grįžtų namo.
Nu, visiškai. Kolas toks, puskolis visai, žinai, kalakolčiks toks, žinai. Svarbiausia, ką darau, žinai, atidarau duris ir reikiu. Žinai, Vanda, sakau, Vanda, taigi, žinai, rūpų, žinai, atsiliepia. Aš tada nuėjau virtuvėn, žinai, visus indus iš lentynų, kad tiškiau ant grindų, žinai, nu, automatiškai te išdūžia viskas, aišku, arba atinu. Kai lėkštis visokie porcelianai, tai maža tu, žinai, reikiu vanda, ta neatsiliepia, žinai. Na, jau mėgavai, žinai, sudraskiau dantim patalinę, sudaužiau televizorių, išmaliau langus visus, žinai, damaktelėjau 200 ir su visais batais įsivaizduoja į lokai variaus, su tokiais žodžiais, kurie turi tam tikrą prasme, žinai, pasakysiu tau vis dėl to, kaip yra gera gyventi vienam. Kada šitai? Na, žiūrėk, O, jėzau, mėly žiūrovai, štai mes ir atsisveikinam. Su jumis, ko tu man nesakei, kalemkutė, negru. O, iki, atia, rūdik, ranką. O, viso gero, žiūrovai, dink, rankas. Viso gero. Viso gero. Stebėk, netilpsi į kadrą. Kaip tai netilpsi? Užsičiauk, netilpsi. Kazachija atėjo pavasarį. Visą savaitę orai keitėsi, iš pradžių šilo, o pabaigoj kiek atvėso. Šiluma, kokia ji bebuvo tokia, žadino gyvąją gamtą, daugiau optimizmo įkvėpė ir žmonėms. Ale gražus kraštas, kaip norėčiau. Tai kazakai? Nu, matai, kas yra šalis toji Kazakija. Kazakija užima ganėtinai didelį plotą teritorijos, savo teritorinio vieneto atžvilgiu, kuriame veisiasi džairanai, kolanai, auginamas stiklo vata, įveisiasi kiti žmonės, daugiausia kazachai. Ale, kaip norėčiau ką nors užkrimti. Ale, tu žiūrėk, ką daro Valinskas. Nu, žiūrėk, skandalas nenutilo. Tiesioginėje televizijos laidos transliacijoje iš Šarūno viešbučio Valinskas paskambino į policiją ir pasakė, kad užminuotas visas Vilniaus miestas. Į grasinimus būti suimtam, jis ant visų padėjo skersą, išvažiavo iš Vilniaus, į kurį daugiau tą vakarą nebegrįžo. Ale, žinok, saulytė, kaip kažkų saldaus norėčiau. Tai gal tu ne iš čia? Tai gal kad ne? Jūtų geras, ką? Taip nori, nueik te vaikios kelią, nupirk mažą moginių ledų, a? Ai, dieve, senatvėj variniai dar reikia. Nu, eini. Tai gal šitai tik užsirašyk, nes vėl pamirši. Nu, tai ką, aš jau senis visiškas, ne? Ką aš neprisiminsiu? Ko reikia, sakyk. Nu, žemuoginių vaplinių ledų. Nu, tai kas čia yra trys sakiniai? Žemuoginių vaplinių ledų. Bet tu tikrai nepamiršk, aš tavęs labai prašau. Ai, tu ką, tu kaip tu mane užknisai, tai... Dievelė, kaip gražiai gamta prabundava. Paukštukai skraidžioja, va, matai. Nu, pasėdėsiu aš taip. Nu, Jėzus, kas daros, nu, tai kau čia sėdė, jisai žargus. Vieš, patė, nugi, sarmata prie žmonės, nu, šis, o. Čia šitas vėjo gūsis praputė. Aha, žinome tos gūsis tavo. Tai atneši, ko prašau. Ta žlibagima, taigi va, kai sakiau, va. Butterbrodoks, bulvikės, jau servetėlę nutrėti. Nu, durnelė tu durnelė, nu. Taigi sakiau, sirašyk. Tai ką čia ma parnešai? Tai ką pamiršau, nugi buvo trys sakiniai. Butterbrodukas, bulvikės į servetėlę. Taigi aš sakiau, kad pamirši. O kur augytas agurkėlis?
Jėzus Marija, gi stovi, gi aš tą muziejų įgalvoju, ką aš dar turiu nupirkti. Na gerai, pasėdėk, suvalgyk tą, ką parnešiau, aš atnešiu agurkiukų. A tai ką valgyk? Nu, tai ką parnešiau, tą jį suvalgyk. A tai kur padėjai? Kirti rupužą dabar, va, va dabar ir ieškok, na. Ale tai... Gal va šičia mūsų iškritė, žinai, reikia stailyti, žinai. Aš žibučių paririnkau, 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 pasimerjalą nukakau, nukakau. Stepanida! Kas yra? Čia, čia, Stepanida, čia! O! Nu tai ko ieškom? Avelį nežino. Aha. Reiškia, nežinom, ko ieškom, ne? Lik šiol. Bent kas aš, žinai? Nu, matau, kad žmogus su, su chrizantiemam. Aha. Nu, kaip ir aišku. Jo. Kam žmogus su chrizantiemam, o kam būtų valdybos pirmininkas? Nu, kada už šviesą mokėsim? Už ką? Už dujas, už elektrą. Už kabelinę, už telefoną, kada? Nu, šitą va, rupužę va dėdą reik paklausti, nu va šitą. Ta kur kita saldžiosios porelės pusė? Ai, šitą, tai išvažiavo ryte žvejybant, supranti. Pasiemė vėfą, minkštasolį, sakė, nerūštas labai geras, žinai, kimbas rymelės, tintas visokias. Dabar? Nu. A, nu tai kaip matau, su atmintim nekas. Ne, žinokit, dėkui, dabar geriau. Dabar geriau, va dabar pradėjom gi pas atminties trenerį treniruotis lankyti. Pagerėjo, jo? Doktor man treneriaus pavardė. Aš užsirašysiu, bo man jau nusibodo iš jūsų pinigus kaulyt, aš jūs duodu į teismą ir viskas. Šitą tą trenerę, va, pamiršau vardai, nu kaip tas vards, nu kaip čia, kaip vanduo, nu kaip... Vandenis. Nu ne, nu šušuda. Šumauskas. Nu ne, dava. Nu ką, į žuvėdrą? Nu va, šilčiau, šilčiau. Nu kas pas mus gali būti su vandeniu, kas? Pas mus žekia, kranas, šiaip upė, ežeras, jūra. Va, gerbiamasai, dėk, jūra, jūrijus, va, va, va. Kaip tik ir va, Jurijus ateina. Klausim, Jurijau, kaip te mūsų atminties trenerio pavardė, va, va, žmogus dūmisi, žinai, interesantas. Kad yra tas šitas? Aha, interesuoja. Taigi čia šitas, tai, nu jo. Šitas nu. Tai jo. Nu tai už kur aš jau žinau šito žmogaus pavardę? Ką tu klausyk, Mičiurinas ir tu, Izolda, aš jum... Supratau, čia su atmintim nieko nebus. Aš jums berniukus pasamdysiu, tai jūs man visą likusį gyvenimą ant vaistų dirbsit. Pala, kur aš ten? Ką aš žinau, kur durnynas kažkoks? A šitą tu programą nupirkai? Na, žinai, Mautin, aš nesuprantu, man nervai nebelaikas. A tu programą nupirkai? Na, šiandien tavo programą, aš tau pilną duosiu namuose šou. Žinai, nu, žinai, visai išprūtėti galima, nu, tai... Šitą, va, dabar, va, šitą prisimenu. A, nu, prisimenu, va, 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 tas ne, tas mumaina gerai, na, tu poteris išmokai, kai aš tau sakiau. Čia, zau, visai pamiršau. Nu, tu palik vieną, tu ir netai ne poterių neišmoks, ar ne, nu, nu, kokie senelių namai, ką čia, ant tavilėje jis tau pakvypa, ką? Jonai! Florijonai! Florijonai! Віцюня! А! Віцюня! А! Ту чо? А? Аж! Та я ж ги, аж ги жінов апі та нелаймі статівося, апі та катастрофа, аварія. Ти опаляєш лігоніс? Ка паляєна? Побегаш! Але побегаєш лігоніс? Тап! А ти кам? Магія! Ка подаря! По та заварюсь трапанація, посаке один кошкоке та розжиження. Daktarai pasakė, pusę metų liko, užadė, nafik, o tai paliko ligoniai, pabėgo. Aš svarbu reikalą link tavęs turiu. Turbūt skolą atnešiai, ne? Kokią,
Tai 50 litų man buvę, nebuvę, o tau tai vis tiek ir vainikam reikia, skarstų ten reikia. Ką aš jau? Man apie mirtį! Nu, raminkis, gerai. Raminkis. Na, čia, pasigailėsit rupučia. Mes su tavim kiek kaimynai esam? 20 metų? Palauk. 22 metų. Na, o čia tas pusę metų man rolės nelošia. Nesvarbu. Tai vat aš turiu to pasakyti, kad virš to 20 metų. Nepatikai tu man visą tą 20 su viršom. Jeigu atvirai, Viciūnė, tu man irgi nelabai patikai. Nu, tu, čia va. Pusę metų lyko, patikai. Į dar tau pridėsiu, boba tai tavo yra palistuvė. Kas? Netgi pridėsiu dar daugiau yra pruskitutė nastajašnė. O taip. Nu. Tu čia man nepakinkęs, čia man, nu, čia man čia, čia nesakyk. Man, okay. Tu pagrindą turi, kad taip sakai? Turiu. Nu. Paskutinės mano statybos atsimeni prieš strapanaciją. Nu. Nu, tai aš kur prieš filharmoniją dirbu? Restauravomės namą. Nu. Nu, aš ant to Atlantų smegenis klyjavau tada. Nu, prieš mokštą dirbo. O priešais filharmoniją, žiūriu, atvažiuoja tavo žiguliukas. Galvojau, kad tu privažiavai skolą išmušinėti iš manęs. Tai galvojau, pasislėpsiu. Ne! Boba tavo iš žiguliuką išlipa. Su buteliu sauso. Neatsimenu dabar nei tu merlot, nei tai kabernet. A tai iš kur žinai, kad sausas? Aš jau ką jau sausą, tai aš jaučiu iš tola sausą. O toliau? Toliau. Trečiam aukštė priešas mumis ant pastolio ir stovėjau, priešas majagi langas atidary. Nu, vasara buvo gi, tada. Nu, langai atidaryti, ant pijonino groja maestras. Babke, parišta. Rakelis, irgi man, pijonistas. Žiūriu, akurat, duris prasidaro. Įeina tavo žmona, sausą ant rojalio pastato ir polo tam į glėbį, maestroj. Tas ją per visas intimės vietas, diafragma išbučiavo, a ta bliuzelė labais. Nu, biustas tai pas ją pats, žinai. Štarūžė, rakas nuo ligonio, nuo mirtininko. Na, galaitėri, kas toliau, sakyk. A? Sakyk, kas toliau. Nu, ką, toliau aš nemačiau, kas buvo. Mūsų brigada visą susirinko 60 žmonių pasižiūrėt, kas ten dedasis ant rajalio. Pėjom su visais pastoliais. Žemė tik labai. Ir o taip prieš tai rezultatas. O tokia mano tavo priešmirtinė mano dovanėlė. Mažišiša dušė, nu. Patei. O, čia senti tas, kas reikia. Santi, taip, purvas, tragedija, ugnis, Lietuva. Santi, gerai, padėgymai visokie, ugnis, Santi, kadras eina, taip, Santi. Panorama eina, panoramėlė, čia Jupiterių pašviesim, biškutį, taip, gerai, transvaka. O? Stop! O! Taip, Mikai, statai kamerą. Labas vakaras. Nu, čia aš manau, prisidėti nereikia, čia publicistinė laida vaizduotė. Rūkyti neturit? Nu, dzin. Reiškia, nu, laidas mūsų žiūrit, nu, tvarkoj. O, nu, reiškia, praktiškai įsivaizduojat, kas yra vaizduotė. Nu, mums čia reikia, aš dirbsiu
prieki, man fonelių reikia, kad, nu, statistais pabūsit. Tai a babkių duos? Nu tai ne, nu abejot mūsų babkiam, nu, klasikinė frazė, nu ką tu. Aš kitaip, man reikia, kad vidiniai kažkokie sukurtume tokią erdvę. Nu aš prieki ten, jau aišku čia viskas, bet ar ir gardas, kad man būtų, naturalizmas pilnas. Paukštukas praskrydo, reaguojam, ugnys susidegė, reaguojam, viskas, nežiūrim į kamerą. Nežiūrim į kamerą, viskas. Ir supranti, kad būtų kažkoks tai, nu, kosmosas, kažkaip tai taip čiudnai. Nieko daryti nereikia. Stovit taip, kaip stovėjo. Statistaigi. Nu. Čia dirbam, čia statistai apšylam. Taip, tikrinam kamerą. Tamsu, gerai. Taip, grimas žiūrim, kaip įvaizdis. Įvaizdis gerai, tvarkoj, simbolį. Garsas, didesnis garsas, nu per didelis garsas, nu dirbam, žiūrim, Stasy, viskas, tvarkoj, dirbam, pliauškė, motoras. Labas vakaras, su jumis meninės publicistikos laida Vaizduotė. Iš arti jūs pamatote tai, ko dauguma nepamato ir iš tolo. Net trys filmavimo grupės, nesuvaidinti vietovaizdžiai, gyvi ir mirę liudininkai. Ta vėlyva kovo 4-osios vakarą saulė, kaip visada, patekėjo ryte. Aloizas, grįždamas iš naktinės pamainos, nenujautė, kad iš padilbų atėjusi nelaimė jau atėjo. Sudego jo viltis. Perdego. Stop! Stop! Ką ten darot? Ką jūs ten darot? Aš nugarą jaučiu, ką jūs ten darot? Kaip aš nežinau, aš jaučiu ne taip. Stovit viskas, nieko nedarot. Man nereikia šitos, nu, tos tematikos. Man viškai, pakilėkit, viškai, pakilėkit, nu, dvasiškai, sudvasinkit. Nu, kad tai, sudvasinti reikia, nu. Jūsgi statistai. Ką jūs man šitą virtualią realybę man dodat? O kū tadu statistai turi daryti? Kūkų, stovi! Nu, o tai buvo supranta, tavo intelektualus veidas, nu, žinotgi reikia, išvis, dirbam ir viskas, į kamerą nežiūrim, kartuoju. Iškai, išvis geriau, kad būtų, kad ryžėtų, moteriškai, kad perėtum tenais, piškia, a tu pasikeiskit vietom. Ne, palauk, stop, ne, nereikia, nebus gerai, man čia kadruoti negerai. Taip, iškai, taip, tu stosi ten, ar... Ne, ne, grįžkit, abudu, eikit prie nuo stulpo. Sio, prie nuo stulpo. Sio, filmuojam. Klausyk, režisierio Kipsas, tu apsispręsk. Ar mes statistai, ar tuda-suda kaskadininkai, a ne? Kaip ir babkės kitos. Maladėts. Ne, durnynas, nu. Sio, baigiam filmavimą, Mika, neš kamerą, sio. Durnynas, eina, pažiūrėjom, natūrą vasarą filmuosiu. Sio, negaliu aš. Įvaizdinatik, sio, sio, išėjau iš didžiojo kino. Išėjau motinėlį į mišką. Ejo, ejo, tai gali kai. Hei, hei, alu, alu, hei. Al, hei, tučiu. Alo, alo! A? Alo, padink! Padink šį detektį! Vada, stok! Girdi, nustok pjaut ir labai lengvai plastiškai padink šitą daiktį nafik. Suprantat, rudens sezonas prasideda medžioklis. Tai sakau, parako išsiimsiu, persipjovęs, pasidarysiu šovinukų kokį ežiuką, nusišausiu oželį kokį stirną. Reiškia, rudens sezonas prie pat nusis. Aš matau, tu tokiais ramus, kadangi durnas esi, tu supratai, ką tu rauktų laiką. Palauk, biškai, kam tu pilini šitą dalyką. Čiagi yra fugasis, supirandi. Jisai, kai spiroks tau gyvesi organai, išsitaškis po visą teritoriją. Ir šitą mistrelį yra. Čia yra afganų liaudės instrumentas, girdė, o. O, fugasis vadinasi, matai pimsička, biškai paliesi viskas, spiroks. Tavo visi organizmai išteps po visą šitą mašiną, tavo smiginai skraidys po visą dangų, supratai? Ir tavo nekilnojimus turtas pasidarys labai kilnojimus, supratai? Supratai, supratau, jei! Nepatik daugiau pjaut, supratai!
Tai jeigu ir sproks, aš dar keturias turiu. Aš pavasarį ardamas daržė 5 radau. Ne, nu palauk, turi nustok pjaut. Gerai, daunus visiškas, palauk, nepjauk, kol aš nuvažiuosiu. Viskas tavo reikalas, man viskas, visi da. Ara, o, gusmė. Tas vyrius. Jūvore, jūvore. Šauktuvė, tėvelis, pelėda. Nu, šauvė, nu, tė... Alo, aburginas klausu, nustok pjaut, ateik čia. A? Lytį nori uždirbti, ateik. O, nu, o. Ne, tą padėk, daitį padėk, toli padėk, padėk jį, padėk. Klausau, klausau. Dabar žiūrėk, mane mašiną užsikirti yra kitų kalyko viduje. Ką daryti? Turi instrumentai kokį nors. Tai galima, galima žiūrį plaktuką atnešti, plaktuku tik teukšti, langą jį išmušam ir atidarom dirkės. Ne, nu tu ką, tu durnis, tu ką galvoji, kokis žmogus eis ar šuniukas bėgs pagalvos, kad gruzinis su plaktuku dirbi, tu ką? Kokį kitą instrumentą, ne? A, tada galima, galima, ot, nuo pjūklo gelaštę paimt, užkišama, čia gumą praplėšim, ranką įkišim ir praversim duris. Ne, nu visiškas kritinės. Tu kada nors matai, ką gurami į mladzį su kokį gelaštį krapštytų? Ką pagalvos, ką plaktuku nemogu naudotis? A, tai kažką reikia sugalvoti, a? Nu galvo greičiau, matai, kad lėtus prasidėti, man pirilys per liuką visą mašiną, a? Aha. Janė, rūbužė to! Alo, alo! A? Folkloras. Yra. A, o, dibilakas ir tu pasikamysim, alo. Ale. Aha, pagalba keli. Davai, girdi, greitai atvažiuoju, man yra kitų, kai užsikirti mašiną, niekam negaliu patikti, nusiu mašiną. Aha, greičiau lietus prasidinti, man gabardininį švarką sulys, aha. Davai, greitai važiuojim instrumentai, ką visrakti kokie, aha. Greitai tik tai. Nu, kam tavo adresas, taip atvažiuo. A kamara na tokke vore ra vore ra vore ra a kamara na tokke vore